Milano Treiser Philips, buvęs Simakas, žaidė Prancūzijos Ortezo komanda ir ten pralaimėjo 2 taškų skirtumą 71-73. Tokie preliminariniai šio susitikimo rezultatai. Taip pat nesėkmė pirmose rungtynėse Koračio taurėje patyrė ir bronzos medalių laimėtojai Leningrado spartakiečiai. Jos Prancūzijai numeris Fernandas Romajus, 27 metai, 2,15 m, o štai 15-asis numeris Larry Frixas, 2 m, 27 metai. 14-asis numeris Juanas Manuelis Lopesas Iturriaga. Ir 8-asis numeris, tai Bredas Brensonas. Kauno Žalgiriečiai, Komičius 13-asis numeris, Raimundas Šivilis 7-asis numeris, Rimas Kurtinaitis 10-asis, Arvidas Sabonis 11-asis ir Sergejus Jovaša. Taigi, rungtynės prasideda. Pirmą taimę napravą, koncertas į komisą. Ganga atmenės amerikiečiai. Ispanis Sabonis. Arvidas Sabonis. Įdomi bus jo dvikova su 8 numeriu Bredu Brensonu. Štai su kamuliu. 2 taškai lygo. Kaip minėjau, praėjusiais metais žaidė Italijoje. Ispanijos čempionate jis yra tarp rezultatyviausių žaidėjų. Samodį dengia gynyboje Fernandas Romajus. 2,15 m. Čivilį Brečianą. Kurtinaitis. Štai kad grūmėsi dėl kamalio žalgiriečių. Čivilis iš labai sunkiausia tokios kaulio taškai. 4:20 ir rytų žalgiris. Iturriaga su kamalio 14-asis numeris. Na, manau, nėra ko sakyti, kad komandos puikiai pažįsta vieną kitą. Žaidė ne kartą. Madrido krepšininkai mes kamalio aikštę. 15-asis numeris Larry Sprixas. 27 metų, jis 2 metrai. Įdengia Homičius. Taip pat įdomu stebėti šią dvikovą. Kurtinaitis, seniausias tribulanas, tai laikė Čivilis Bredą Brensoną. Prasižengia žalgirietis pirmą kartą. Tarbalanas, Iturriaga. Taip sudėtingai atakavo amerikiečius. Jovaiša. Komičius. Pasidu. 6-2. Irgi Žalgiris. Tarąją minutą. Gervailo taimą. Bransonas. Priksas. Sabonis padėjo Čivilį. Puikiai žaidė gynyboje. Sabonis. Jovaiša. Kurtinaitis iš 3 taškio. 9-2. Štai sunerimo iš karto Ispanijos komandos treneriai Manuelis Sansas ir Cliffordas Laitas. Bransonas. Romajus. Stumė Sabonis. Priksas. Sabonis. Puikiai žaidžia Sabonis. Jovaiša. 4-2. Jovaiša. Dar kartą Sergejus. Kurtinaitis iš 3 taškio. Sabonis gaila prasižengia Arvidas Sabonis kovoje dėl kamulio. Pirmoji Žalgirio vidurio polėjo pražanga. 3 minutė, 9-2, rydi Žalgiris. Gerai pradėjo kauniečiai. Arbalana, Iturriaga. Priksas, kairiarankis krepšininkas. Komičius. Čivilis, suklaidinas Priksą. Romajų, Sabonis. Ne, vis dėlto Brensonas laimi šią kovą. Karbalanas. Iturriaga iš sunkios padėties sugeba tardyti. Brensonas ir Čivilis. Brensonas. Prasižengia. Kilstelio teisėjas iš Vokietijos Federacinės Respublikos ranką. Tai dar kartą prasižengia Raimundas Čivilis, antroji pražanga. Ir trečioji Žalgirio komandinė. 3 minutė, 9-2, 3 Žalgiris.
Baudas meta 8-asis numeris Bradas Bransonas, 28 metai, 2 metrai 8 centimetrai. Kaip minėjau, Madrido Realas šį krepšininką nusipirko iš Italijos Brešėjo Silverstone kolektyvo. 9-3 dengia dabar arčiau madridiečiai kauniečius, paskutau presingą savoje iš tos pusėje, turėtų dabar aktyviau pasireišti. Pamečius, 11-3 Karbalanas mažai rungtyniau, štai taip aukštai pagavo kamuolį Sabonis. Mažai rungtyniavo Karbalanas Ispanijos čempionate. Komičius iš tritaškio. Ir skuba Realo krepšininkai. Štai sustojo Vladas Garastas, tai pasižiūrėjo į Komičių kapitoną. Patarė neskubėti, štai paskutinioji madridiečių klaida. Šitvartą minutą. Prasižengė Sabonis. Na, tokia netikėta pražanga tiesiog. Manau, kad netyčia prasižengė Sabonis, užkliuvo gal Ispanijos krepšininkas Žarvido Sabonio kojos prabėgdamas pro. Na, sunku pasakyti, bet Saboniui rašoma antroji pražanga. Žalgiris prasižengė 4 kartus, Sabonis, Jovaiša. Na, čia reikėtų pagirti Sergio Jovaiša. Kurtinaitis leidžia mesti Ispanijos krepšininkai, nieko nepadarysiu. Dar kartą Kurtinaitis, vėl 3 taškyje. Jovaiša. Saboniui. Nemetimas nebus įskaitytas. Anksčiau prasižengė 8-asis numeris. Bradas Bransonas. Pirma pražanga. Pabėga Sabonis. Na, gražus kamuolys. 13-3. 13-3. 5 minutė. Jovaiša perima kamuolį. Ir pats nusprendžia baigti ataką. Kurtinaitis. Kostutis šuolis. Gaila, nepavyko metimas. Komičius vejasi Karbalaną. Truputėlį sukliūdė. Bransonas. Intriguočiai pasidėjo šis susitikimas. Svarbu ir taškų skirtumas. Aišku. Kol kas nesimato iš ties prikšto. Gerai įdengia Komičius. Dūlanas. Skaito tiesios 2 taškus. Matau, skiria pražanga. 3-ąją Raimundui Čiviliui. Įskaityti 2 taškai, 13-5 ir 3-ia pražanga Čiviliui. Štai ta, kad šis momentas labai agresyviai žaidė Romajus. Minutės iš finalio dalyves. Paskutinėse rungtynėse Realas 102-78 įveikė Vespos Machiją. Bransonas tose rungtynėse pelnė 23 taškus. Žalgirio derinys Komičius, 13-5. Pabėgo Komičius nuo. Kam pražanga? Spriksui? Ar jo laišė? Ne, Spriksui. Spriksas. Prasižengė 15-asis numeris Laris Spriksas. Jo daugiau. Krepšininkas. Pirmoji pražanga. Žalgiriečiai jau turi 5 komandinės pražangas. Realo krepšininkai tik 2. Dar kartą Sabonį kamuolys. Išsprūdo turbūt žalgiriečių iš rankų. Spriksas. Kairia ranka iš viršaus. 13-7. 13-6 minutą pirmai palažymų igrai. Kusinaitis, Komičius. Sabonis. Ir prasižengia 6-asis numeris Fernandas Romajus. Tai susis ekranuose. 27 metų krepšininkas 2-15. Toks šios pareigų. Ir štai matote, kaip Sabonis labai sunkiai surado spragą varžovų gynyboje. Arvydas Sabonis meta baudas. Kaip Žalgiris. Manu šeštąją minutą pirmai palavimai greit. Taip prastai Ispanijos krepšininkai žaidžia judriai, tai koks gražus perdavimas. Romajus, Fernandas Romajus, o Spriksas jam atidavė kamuolį. 15-9, taip labai atidžiai turi žaisti žalgiriečiai.
Madridiečiai truputėlį apsiprato su rungtynių aplinka. Tai suklysta Jovaiša. Arbalanas. 15-10. 15, net 11. Taip, 15-11. 7 minutė. Žalgiriečiai mes kamuolį aikštę. Bomičius. Sabonis tiesiog laiko. Prieška. 18-11. Antrasis Žalgiriečių tritaškis pataikė. Sabonis nors ir labai aukštai pašoko, bet kamuolys po Romajaus metimo Žalgiriečių krepšyje. 18-13. Jis paprastai, kaip papasakojo Ispanijos žurnalistė Romajus savo šalies čempionate, ne taip rezultatyviai rungtyniavo, bet jau geriau kovojo dėl šmanau. Sabonis neliks galingas. Tai Žalgirietis pelno 2 taškus. 20-13. Jis pelnė 8, Sabonis 7. Tas Žalgiris priksas. Bransonas. Sabonis, viskas vyko pagal taisyklės. Kamuolys šokinė ant lanko ir Sabonis jį tiesiog numušė. Suomičiaus gražus prasidėžimas ir koja kištėmė į turegą. Taip, neįskaitys teisėjai iš dviejų taškų. Prasižengė 14-asis numeris Juanas Manuelis Lopesas į turegą. Štai šis prasidėžimas. 8 minutė, 20-13. Jonaiša. Tai pagaliau teisės pamatė, kad laikė kaip imtynininkas apglėbęs Sabonis Hernandas Romajus. Keičiasi žaidėjai, štai Lekerauskas, 8-asis numeris, jis žais vietoj Čivilio. Ir Jovaiša keičia Gintaras Krapikas, 9-asis numeris. Čivilis jau turėjo 3 pražangas. Na, tik dabar teisėjas sustabdo rungtynės. Aš manau, kad pademonstravo Romajus ir artisto sugebėjimus, ne Bransonas. Ne, Romajus. Teisėjai iš karto parodė, kad nieko nevyko, viskas vyko pro taisyklės, tai dar kad šis momentas. Aštunta minutė, 20-13. Abi komandos yra prasižengę po 5 kartus. Romajus ir Sabonis. Krapikas. Kurčinaitis. Kamuolys jau lietė galinę liniją. Įsirega. Dabar Lekerausko laukia sunkus uždavinys. Prasižengia Gintaras Krapikas, stumia Karbalaną. Šešta komandinė pražanga. Krapikas prasižengia pirmą kartą. Turega. Kurtinaitis. Kurtinaitis pas nusprendžia mesti. Lekerauskas. Gerai žaidė dabar Bransonas. Į Turegą. Ir 20-15. 20-15-9 minutas ir įdi Žalgiris. Štritaškio. 23-15. Nu, metai Kurtinaitis panašiai iš 7 metrų. Prasižengia anksčiau Lekerauskas. Kurtinaitis 2 tritaškį metimai. Prasižengia pirmą kartą Lekerauskas ir tai jau 7 Žalgirio komandinė pražanga. Pirmoja komandai personalinė kišenė. Priksas mes baudas.
Larry Spriggsas. 27 metai, 2 metrai. Pirmas metas žaidžiamas grįžę. Kairiarankis krepšininkas. 23-15. Toks šiuo metu yra rezultatas. Pirmauja kauniečiai. Dvidešimt, trys, šešiolika, 23-16. Kutenaitis, labai atsivežė žiūrimas Kutenaitis. Pasižengė Krapikas kovoje dėl kamulio. Zarasas, Henrikas Lebraitis. Keičiasi žaidėjai. Kutenaitį keičia Algirdas Brazys, kad jis atsisumys. Krapikas pasižengė antrą kartą. Dvi baudas. Sainz. Manuelis Sainz. Taip, dvi baudas mes Laris Spriggsas. 23-16. Truputėlį mažina skirtumą madridiečiai. Sabonis. Nepalieka jokių vilčių Žalgirio komandos lyderio puolėjas. 23-17. 10 minučių 55 sekundės skirtumą. Chomičius. 5 metų Chomičius. Sabonis. Nekerauskas. Suriega. Spriggsas. Tai matote, koks buvo perdavimas? Net nežiūrėdamas, kairė ranka, labai staigiai Spriggsas perdavė kamuolį. Jis pagal rezultatyvių perdavimų skaičių pirmauja Ispanijos čempionate. Žaidiškas buvo perdavimas. Spriggsas, Krapikas ir metimas kairė ranka. 23-19. Spriggsas pelno šeštąjį tašką, taip pat kaip ir šeštasis numeris. Fernandas Romajus. 23-19, 10 minutą pirmąjį palaidinį greit. Irgi Žalgiris. Komičius. Nekarauskas. Sabonis. Tiesiog kamuolį pažįstai. Metimas, du taškai išsibūsų skaityti. Pražanga įrašoma Bredui Brentonui. Štai šis momentas. 25-19. Sabonis pelno 10 tašką. Ir mes dar vieną baudą. Brensonas. Sabonis. Kaip išradingai iškovojo kamuolį žalgiriečio. Sabonis, jį kaip tinklininkas mušė lentą, pamatė, kad stovi Brazys ir Chomičius prie baudos metimo linijos ir sudarė sąlygas atakai. Laiko Chomičių Karbalanas. Prasižengia Madrido krepšininkai taip pat septintą kartą. Karbalanas. Minutės pertraukėlės prašo Žalgirio komandos treneris. Taigi, jis gerai žaidė Minsko turė šalies čempionatuose. Karauskas. Brazys iš tritaškio. Krapikas taip pat. Dar kartą Brazys. Brazys. Žinia, puikus perdėmas. Nekerauskas. Ajajai, išsikando turbūt paskutinio momentu Romajaus. Karbalanas, Spriggsas, sužinsiuoja Spriggsas. Na, o čia, matau, jis išradingai taip pažaidė ir Gintaras Krapikas. Taip paskutinė taka ir Krapikas iš karto sustojo varžovo ant kelio. Ir teisėjai netgi galėjo skirti pražangą Spriggsui. Taip, antrą kartą prasižengė Spriggsas. 26-19, 11 minutė. Spriggsas, Krapikas. 26-21. Antrą kartą deda iš viršaus. Aukštai šoka juodaodis krepšininkas. Šiotna vašą ekraną. Chomičius.
visą laiką vyksta grumtynės, bet šį kartą teisėjas parodo, kad Sabonis pažeidė 3 sekundžių taisyklę. Brensonas. Sabonis žengia Brensoną. Na dabar pasikeitė su Lekeralu. Karbalanas. Lekerauskas. Žemės sporto mėgėjai, manau, jūs prisimenate praėjusių metų, praėjusių taurės rungtynės. Ir galite puikiai palyginti Madrido Realą praėjusios taurės dalyviai ir šių metų komandą. Ir palieku spręsti jums, kuris kolektyvas stipresnis. Keičiasi žaidėjai Žalgiryje, kaip tenai jis keičia Chomičių, o Jovaiša Krapika. 7 minutės 56 sekundės, 28-21 pirmauja Žalgiris. Abi komandos yra prasižengę po 8 kartus. Rimas Kutinaitis, Sergijus Jovaiša truputėlį tolčiojo, vėl į jo ištelį. Tai kaip sakoma, be komentarų. 30-21, 30-21. Štai dar kartas šis momentas. Lekerauskas. Dar kartą Lekerauskas. Sabonis ir Striktas. Gaila, kamuolys lietė galinė linija. Tai tokios akimirkos suteikia turbūt daug džiaugsmo visiems krepšinio mėgėjams. Tokia vyriška, atletiška kova dėl kamuolių. 30-21. Sabonis atiduoda visas jėgas. Ilgesnės pertraukas nesimatom komandai. Teisėjas prašo, kad ranką pakeltų Lekerauskas. Romajus turi progos mesti baudas. Sabonį keičia Čivilis. Taip, reikia leisti palsėti truputėlį Sabonį. Jis pelnė 15 taškų per 13 minučių. Rezultatyviausias žaidėjas aikštėje. Baudas meta 8 numeris Bredas Brensonas. Madrido Realo treneriai. Štai parodo savo auklinėms, ką gydengti. Taigi Bredas Brensonas. Praktiškai kovoja dėl kamulio tik vienas Madrido krepšininkas. Kutinaitis. Na, įdomu, kai dabar žais grįžti apie Sabonę. Pakeisti, aišku, reikia taktiką. Neteisus Lekerauskas. Tiesiog kaip ledo rytelininkas gaudė varžovą. Tai matote teisėjo gestą. Lekerauskas prasižengia 3 kartą. Po 3 kartus yra prasižengę Čivilis ir Lekerauskas. Varžovų gretose 3 žaidėjai turi po 2 pražangas. Jovaiša. Atima kamuolį iš Ispanijos krepšininkų. Kol kas žalgiriečiai nedaro šių klaidų, tiesa keletą kartų prarado kamuolį. Koks perdavimas. Dar kartą jūs turite progos įsitikinti savo laikų perdavimų svarba. 32-22. 10 taškų, tai jau neblogai. Romajus. Brensonas. Dar kartą, 4 kartą prasižengia Mindaugas Lekerauskas. Aiškiai sunku, žalgiriečiai, varžovas ir stipresnis fiziškai. Nors turbūt neturime žalgiriečių jokių priekaištų. Stengiasi, grūmėsi tiesiog su varžovais. 32-22. Štai Arvydas Sabonis turbūt netrukus pasirodys aikštėje. Matau Vladas Garastas kviečia aikštelį, nes Lekerauskas turi jau 4 pražangas. 32-23. Brensonas pelno 6 tašką. 32-24. Turėtume mes pamatyti individualų žalgiriečių meistriškumą, nes Ispanijos sportininkai dengia labai įsiplėtę kalino krepšį, daug spragų jų gynyboje. Čivilis. 3 taškio. Gaila,
tik 2 taškai. Taip atrodo, pelnė tik 2 taškus. 34-24. Ketvirtasis Šivilio taškas. Dėsi taško Fredzilės komandas ir iki Žalgiris. Arbalanas stengiasi žaisti su Strykso. Daugiausiai jam perduodami kamuoliai. Prasižengia Jovaiša. Jovaiša prasižengia pirmą kartą. Keičiasi žaidėjai. Aikštėje vėl Chomičius ir Sabonis. Jie žaidžia vietoj Lekarausko ir Brazio. Taip, truputėlį pailsėjo. Negalima leisti sumažinti skirtumą. Nors prieš metant, manau, turbūt Brensovas sužingsnevo. Sunku pasakyti, nes teisėjai dabar daugiau stebi, kas vyksta netoli krepšio, nes dėl kamuolio kovoja iš karto 2-3-4 sportininkai. 34-25, 15 pirmo kėlinio minutę. 34-26. Brensonas pelno 8 tašką. Abu amerikiečiai rezultatyviausi Madrido Realo komandoje. Labai jau aiškiai perdavė kamuolį Sergejus Jovaiša, pamatė madridiečiai. Kurtinaitis, Chomičius, Sabonis, Chomičius ir Sabonis, 2 prieš 1. 2 prieš 1, prasižengė Romario, 38-26. Romarius prasižengė trečią kartą, Sabonis pelno 17 tašką ir dar mes vieną baudą. Arvydas Sabonis. Kartoniečiai turbūt patikėjo, kad vidurio paliesimės baudą. Vienas Čivilis buvo likęs prie krepšio. Priksas. Tritaškio. Čivilis. Kol kas, manau, taip žvelgiant iš šalies, kauniečiai laimi dvikovą dėl nušokusių kamuolių. Kartonaitis Karbalanas. Žaidė buvo krepšininkai pasaulio čempionate Ispanijoje. Sabonis, Jovaiša. Jovaiša tiesiog ieško spragų varžovų gynybai. Sabonis. Paskutiniu momentu perdavė kam Čivilis. Dar kartą Jovaiša. 38-26. Jovaiša pelno ketvirtą tašką. 38-26. Atsiliko 4 minutai 25 sekundžių. Bajus. 38-28. Romais taip pat 8 tašką. 3 krepšininkai pelnė 8 taškus. Truputėlį Sparta sumažėjo. Visą matėme keletą tikrai gražių atakų. Senaitį dengia į turėlį. Pamišiu svorį perduoti kam visą buvo. Sabonis ir Romais. Iš 3 taškio. Bet nėra kam kovoti iš karto dėl ašokusio kamuolių. Ir labai netydus ginant savo į krepšį. Žalgiriečiai turbūt paskubėjo mes. Sabonis Kristas pelno 10 tašką. 38-30. Keletą tokių netidžių perdavimų. Kutinaitis ir Turianas. Susipažinę su Žalgirio žaidimo maniera Madrido krepšininkai. Žino praktiškai jų derinius. Ir Karbalanas. Matydamas, kad nebegali pasivyti Chomičiaus. Stumtelioje truputėlį. Minutės per taukėlės dar vieno šiame kelinėje, paprašo Vladas Gara. Baudas mes, Valdas Chomičius, Žalgirio komandos kapitonas, nes Realas jau turi daugiau kaip 7 pražangas. 39-30. Su Madrido Realu Ispanijoje žalgiriečių žais sausio 29 dieną. 40-30, 40-30. Taigi, kaip minėjau, kitas rungtynės žaidžia žalgiriečiai gruodžio 11 dieną su Zadaru. Realo krepšininkai mes kamuolį aikštę. 60-asis numeris Mateo. Reikia pagas Rūžą. Prasižengia Jovaiša, taip kirto įstriksi tą ranką, Jovaiša prasižengia antrą kartą.
vėl baudas meta Laris Piksas. ...40-31. Štai mūsų režisierius parodė jums už ką. Paskirta pražanga jovusi. 40-32. 12 iš jo krepšininko taškas šiame susitikime. Priminu, tai dekansą pirmai kolavinai grai. Komičius. Na, Komičius. Ai, taip čia gabalys dabar iškrypa iš krepšio. Na, ir kokia nesėkmė. Taip, dvigubą nesėkmė. Nepataikė Komičius iš labai geros padėties. Atrodo, kamuolys krypa į varžovų krepšį, bet kovoja dėl kamuolio priverstas trečią kartą. Taip, trečią kartą prasižengti Sabonis. Lieka 2 minutės 52 sekundės. Baudas meta šeštasis numeris Fernandas Romajus. Kukinaitis ir Komičius, 2-2. Taip griebė jo vaišų už rankų į Turiagą, 14 numeris. Turiagą prasižengia antrą kartą. Baudas meta Sergejus Jovaiša, kuris yra pelnęs 4 taškus. 40-32. Taip reikia, labai reikia išlaikyti įgytą persvarą, baigiant iš kėlinį. 42-32. Priksas ir Komičius. Romajus, Sabonis, Čivilis, Komičius. Komičius. 44-32. 44-32. 2 taškai. Didžiausias skirtumas. 2 minutės ir 15 sekundžių. Romajus, Romajus, aiškite, teisus Ispanijos krepšininkas, tai teisėjo gestas. Prasižengia Romajus. Ketvirtą kartą prasižengia šis vidurio puolėjas. Kėlė gal ir paskubėjo Čivilis. Nesuspėjo vėl sugrįžti žalgiriečiai. 4 ir Madrido krepšininkai prie. Ne, 2 taškai bus įskaitys. Jis nušė kamuolį iš apačios Sabonis. 44-34. Į Turiagą. Į Turiagą pelno. Į taškus 44-34. 1 minutė ir 45 sekundės iki kėlinio pabaigos. Jau vaiša iš 3 taškio. 37-34. 6-3 taškiai metimai pirmame kelinėje. 47-34. Į Turiagą. Nedrąsiai metai į Turiagą. Brensonas, Sabonis. Taip, tikiu, tikrai tikiu, kad paskutiniu momentu įsigasta varžovai Sabonio. Žalgirio ataka. Sabonis, 3-2. Toks gražus tardomas Kurtinaičiui. 9-34. 15 taškų, lieka 1 minutė 5 sekundės. Taip, paskutinio Žalgirio kontrataka. 49-34. Į Turiagą. Kuba Ispanijos sportikai. Dar kartą Sabonis, gaila. Brensonas, ką pražanga, man atrodo, Saboniui. Kaip gaila, Sabonis pasižengė ketvirtą kartą. Ketvirtą kartą, taip, kam buvo pražanga, Sabonis ir Čivilis. Gal truputėlį vieną ranką lietė varžovo, bet tikrai nestumė. Na, ką padarysi? Teisėjai buvo prie pat, tai Vladas Garasas rodo, kad greitai keistusi Lekarauskas. Lekarauskas taip pat turi 4 pražangas. Taip, pasakyčiau, savotiškai vėl komplikuojasi padėtis, nes Sabonis turi 4 pražangas. Lieka 54 sekundės, 49-34. Nors ir Romajus yra prasižengęs 4 kartus, bet negalima lygyti šių abiejų sportininkų.
Aikštėje Madrido Realo komandoje 12 numeris Rafaelis Rulanas. 34 metų veteranas, jau ūgis 2,8 m. Baudas mes Brensonas. Keturiasdešimt devyni trisdešimt šeši. Kauniečiams reikia būti labai atidiems. Iš karto atidengia, štai suklysta Jovaiša, pabėga į Turiagą. 49-38, lieka 30 sekundžių. Štai jūsų ekranuose dešiniame patinimo kamputėje. Kronometras. 9-ąją. Nekerauskas. Lieka 12 sekundžių. Komičius. Anksčiau kirto per rankas Komičiui. Rafaelis Rulanas, 12 numeris. 29 sekundėms. Žalgirio kapitonas meta baudas. Dabar minutės pertraukėlės, prašo Manuelis Hainsas. Štai sopranuose Madrido Realo krepšininkai. 51-38. Penkios sekundės, 3-2-1 laikas. Tai ką, prasižengė Komičius? Paskutinė sekundė. Tiesiog turbūt tūkstantąsias sekundės buvo lygia tūkstantosios sekundės dalis. Taip, Krikštas turėtų mes baudas. Taip, dvi baudas metas Krikštas. Pirmojo kėlinio laikas pasibaigė. Penkiasdešimt vienas, 38. Vienas prie Žalgiriečių krepčio, Laris Krikštas. 51-39. 13 taškas. Bet labai nežymiai ir Krikštas pelnė pirmąjį. 13 taškų baigėsi pirmasis kėlinys ir rezultatus 51-39. Šiandien aikštėje penktasis numeris Arūnas Visockas. Visockas turbūt dengs Krikštą. Pasižiūrėsime, kaip vyks antrasis kelinis. Napomniau, v antrom taime Slevano Vašak ekranas, Alco basketbolistas Ispanijai. 51-39. Turiaga. Turėti ir Ispanijos krepšininkai visą pirmą kelinį dengia asmeniškai. Brensonas. Čivilis, Jovaiša. Taip prasižengia Brensonas. Akivaizdžiai griebė Jovaišą už rankų Brensonas. Brensonas prasižengia trečią kartą. Pirmą antro kėlinio minutę. Brensonas trečioji pražanga. Keturis kartus yra prasižengęs Fernandas Romajus. Aidė. Pagalavo Šiviliui perduoti kamuolį Kurtinaitis. Visockas. Pirmas. 53-39. Kauniečiai pirmo kėlinio pabaigoje baigė 15. Rubajus. Prašau, tai Rulanas. Rulanas, Rafaelis Rulanas, 12 numeris. 53-41. Gražiai suklaidino Komičius. 45-41. Visockas, gerai, kad pasibės Krikštą. Nes pirmame kelinėje varžovams keletą kartų buvo pavykę pabėgti. Kurtinaitis. Norėjo mes iš tritaškį. Pavyko. Jovaiša. Kurtinaitis. Visockas. Aš nesitikėjau, kad Brensonas taip gali šokti viršų. Na štai ta pati klaida ir panašiai Krikštas kaip ir pirmame kelinėje vienas. Deda kamuolį iš viršaus į Žalgirio komandos krepšį. 55-43. Krikštas pelno 15 į tašką. Jovaiša. Visockas. Visockas. Čivilis. Visockas. Arbalanas. Brensonas. Aš tai labai sunku atsiginti nuo tokių greitų.
Bransonas. 55-45. Antra minutė. Komičius iš tritaškio. Ir pralaimėta kova dėl kalai ir tiesi Jovaišą į rankas. Iš tritaškio nusprendė spėsti Jovaišą. Kurtinaitis. Kas čia atsitiko kauniečiams, kad nesuspėjo sugrįžti prie savo jo krepšio, du taškai skaityti, 55-47. Tai sunerimo ir Vladas Zarastas atsistojo, prašo savo auklytinių žaisti didžiau ginant krepšį. Galbūt, aišku, mums iš šalies taip atrodo, galbūt nereikėjo mes į Jovaišą, bet žaidės pasitikė savo jėgomis, pelnė pirmomis linijoje 9 taškus, 55-47, Kurtinaitis. Dar kad iš tritaškio ir liečia paskutinį momentu jo ranką. Titurega. Titurega prasižengia trečią kartą. Veimas Kurtinaitis meta baudas. Kurtinaitis pirmame kelinė pelnė 8 taškus. Grįžti prie savo krepšio. Striksas ir prasižengia Komičius. Komičius prasižengia antrą kartą. Antrą kartą prasižengia Žalgirio komandos kapitonas. Kardolanas. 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 Žalgiriečiai pakeitė gynybos sistemą, pradėjo dengti aikštę. Žiūrėjus su Turega, Kurtinaitis padeda vienas kitam. Turega. Leidžia varžovams mesti iš toli. 56-49. Ketvirtą minutą starojo palavino įgrį. Jis prieš vieną, nesusė vėl sugrįžti. Bransonas. 56-51. Kritiškas momentas. 56-51. Labai greita realo kontrataka. Įdomiai, sudėsiu žalgiriečiai, tokia zona 1-3-1. Pasakyčiau, netobula, kad daug spragų baudos aikštelės ribose. Ir Vladas Garasas prašo minutės pertraukėlės, paskui jį jūs matote žalgiriečiai. Varžovai dengia labai arti. Deda daug pastangų išlydyti rezultatą. Šotkas. Staigus, labai staigus metimas. Net nespėjo sirkselti rankos Bransonas. 60-53. Penkta antro kėlinio minutė. Kolkas pelno šeštai tašką. Sabonis nusprendė dengti Rulaną. Tai nedaug patį nepavojingiausią Ispanijos krepšininką. Leidžia Rulaną mes iš toli. Nėra Visotkas. Jovaiša. Reikia mes tikrai. Viena, kad Sabonis tik neprasižengtų kovą dėl kamuolio. Komičius ir Striksas. Žaidėjų poros taip ir žaidžia visą sunkinę. Žalgiris taip pat įtikinimo sistemą. Jovaiša. Nuo Kurtinaičio kamuolys šoka už Sonės linijos. Puiki proga buvo kontratakai. Šotkas, Kurtinaitis, 3-2. Komičius, iš tritaškio nusprendžia mes. Gaila nėra. Gal truputėlį ir skuba. Žalgiriečiai, aišku, suprantama, su noras, kuo greičiau vėl padidinti skirtumą. Striksas. Tikendo Sabonio. Atrodo, viską padarė krepšininkas. Matau, šlupčioje. Kurtinaitis. Jovaiša. Tai tarp dviejų žaidėjų Kurtinaitis surado spragą. Lūpčios Priksas, 62-53, 6 minutė. Keičiasi žaidėjai. Jovaiša keičia, štai šis momentas, pamatė, Kurtinaitis, Jovaiša savo tų pakrečių. Vietoj Jovaišo žais Brazys. 62-53, 6 minutė. Parai palaginiai dvai.
čiuoiško pomešį, bus nurašyta prašanga, stumės varžovą. Vėl netidžiai pradėjo šią kartą. Pomešis prasižengė trečią kartą. Suklysta Ispanijos lepšininkai. Taip, pažeista vidurio linijos taisyklė. Gerai, kad klysta ir varžovą. Atrodo, kad sportininkai, aišku, nervinė tampa, tarė savo išvadį. Rungtynės atsakingos, ne jokas, Europos čempionų taurės. Yra pusfinalio pirmosios rungtynės. Kutenaitis rituriak. Kutenaitis. Vėl pabėga į Turiagą, liko vienas Brandys, 62-55. Bet kol kas Sabonis negavo nei vieno kamuolio. Komičius. Vėl paskubėjo Komičius iš labai sunkios padėties metės, labai tarp dviejų žaidėjų. Dėl koralas aikštėje, penktas, Sabonis. Įskaitys teisėjas 2 taškus, nes Samarys jau leidosi Žalgirio komandos krepšį. Įskaito teisėjai 2 taškus, 62-57. Ispanijos komanda žaidžia koralas, tai suklupęs prie Žalgiriečių baudos linijos. Kartus prasižengia abi komandai. Visos negalėtų daugiau išnaudoti sėkmingai. Pradėjo antrąjį kėlinį visos. Štai Antonas dengia Sabonį iš priekį. Tai ir stumia. Taip galima būtų ir dažniau. Antonas prasižengia ketvirtą kartą. Ketvirtai personalinės zamičianė į Graku Madrisko Realą. 7 minutė. Tikėsimės, kad kauniečiai dar daugiau išduodas vidurio polėje. Arvidas mokėmės iš toli Visocką. Nėra kam kovoti dėl kamuolio. Sabonis turi žaisti atsargiai. Turiago Brensonas. 62-59 Brensonas pelno 20 tašką. 20 taškų Brensonas, striksta 17. Sabonis taip pat 17. 62-59, tik 3 taškai. Padavė kamulį, Sabonis 64-59. Teisės parodė, kiek supratau šio gesto, kad Sabonis įturėjo 15 taškų kartų. 7 minutė. Laiko dar labai daug. Ir prasižengė Karbalanas. Tai prasižengė Karbalanas, griebė Sabonį iš rankų kartu su kamuoliu. Karbalanas prasižengė trečią kartą. Realo sportininkai turi 4 komandos pražangas. Vietą minutą. Valaišė. Koralis dabar stumia Žalgiriečių. Sotkas. Sabonis, 4 pražangos pasiūmė. Kablys. 66-60. Pabėgo į Turiak. Sabonis. Viskas vyko pagal taisykles. Visuoska!
jis yra kitos nuomonės, negu kad jis tai rungtynių komisaras iš Bulgarijos, Valentinas Lazarevas, parodo savo kolegoms teisėms aikštėje, kad viskas vyko pagal taisyklės, ir Arūnas Visockas meta vieną baudą. 69-61, 9 minutė. Jovaiša. Jovaiša prasižengė trečią kartą. Ketvirta Žalgirio komandinė pražanga. Štai šią leidžia Alfonso del Coralio met kamuolį aikštę teisėjai. Dolanas. Turiaga. Baisi bus į Turiaga. Dolanas. Vėl nustūmė Sabonį, šį kartą teisėjai pasilėjo. Romai Šalno 10 tašką, 69-63, 10 minutė, 10 minutė. Kazys ir Karbalanas. Kanaitis. Karbalanas ir Del Coralis, 4 prieš 2. Coralis. Laukia, kol atsieks draugai. Šeštasis šalis Romai. Su Romai treneriai... Liepė buvo aktyviau rungtyniauti, drąsiai mesti. Gaila, kad Sabonio nesugeba taip atiduoti laikų kamuolių žalgiriečiai. 12 šio krepšininko taškas. 69-65. Pazys. Suklysta klaida, dvigubas varimas, Coralis. Prasižengia, Rimas Kurtinaitis. Kurtus teisės sprendimas, taip, pakelta į viršų ranką. Taip, 10 numeriui rašoma pražanga, Kurtinaitis tik pirmą kartą. Šiandien pakėlė ranką. Coralis meta baudas, 11 minutė. 4 taškų skirtumas. Jovaiša keičia Komičio. Atsuntas dėl Coralis. Lietuvos sumetimo linijoje. 69-66. Vėl 3 taškai. Štai mažiausias skirtumas. Man razdėliai tolka dvačka. Labai aktyvi Madrido Realo gynyba. Gerai, kad su varžovu išminė ant galinės linijos. Trys sekundės. Jeigu būtų Sabonis metęs į krepšį, teisėjas būtų nesušvilpęs. Kaip tik perdavė kamuolį, dar toliau. Iš karto švilpuką. Turiaga, Coralis. Romaju. 69-69. Šiot nišėjinai. Na, 11 minutė, staroj palavinai gry. Здесь из 3 точки. 69. Komičius. Kodėl jis per vėlai perduodas Sabonį?
atrodė, kad jau nėra kelio. Žingsniai Kordel Koralį, nepamatė teisėjai. 72-71, tai jis žalgėlis. Vos į minutę, kad sastaro kolovinai grės. Ulamas, Turiaga, dar kartą pasižengia Brazilijai. Nesuspėjo pasikeisti žaidėjai su Komičiumi. Štai jie, Čivilis ir Jovaiša keičia. Čivilis ir Soska, Jovaiša Kurtinaitė. Ir 7 Žalgirio komandinė pražanga. Dėl Koralis. Turiaga. Reikia įmesti. Jovaiša. Atsiskirdo mūsų prašymą. 84-71. 74-71. Jovaiša pelno 13 tašką. Sužinsioja. Rulonas labai jau nori pelnyti tos taškus ir priversti prasižengti antrą kartą Sabonį. Bet nepavyksta. Radys. Geras momentas Žalgiriui. Truputėlį sutiko Realo krepšininkai. Čivilis. Reikia labai nedaug, nieks netengia, reikia tik įmesti. Karbalanas. Čivilis truputėlį lietė kamuolį. Čivilis, bet čia nesuspėjo kauniečiai uždengti Turiagos. Pelno 12 tašką šis krepšininkas. Ir 74-73 pirmavo žalgiriečiai. 6 minutės. Sabonis. Komičius iš 3 taškio. Brazys. Taip reikia vėl neskubėti. 74-73 ir Žalgiris, Sabonis, Komičius. Sabonis. Čivilis. Na, dar kartą. 76-73. Čivilio metimas. Čivilio taškas. 76-73. Ir vėl lygus, 76-76, 6 minutės. Bet Realo komandos atsargoje du amerikiečiai, Bredas Bransonas ir Laris Priksas, rezultatyviausi žaidėjai. 76-76. Brazys, Čivilis. Suklaidino į Turiagą. 76. Dėl Koralis. Du taškai skaityti. Nieko nėra, viskas lygo pagal taisyklės, vėl lygų, 78-78. Na, manau, teisėjas, aišku, gali ir skirti pražangą dėl Koralį. Buvo štai Milanas Manuelis Santos dar nesiryžta įleisti aikštelę Bransono ir Sprikso. Keičia Brazį.
labai daug jėgų atidavė Sabonis, ir Čivilis, štai šie du krepšininkai. Aišku, labai sunku rungtyniauti, turint keturias pražangas. Štai rungtynių komisaras perspėjo Madrido Realo trenerius. Krepšininkai naudoja įvairias gudrybės. Tenai 85-83, 1 minutė 55.
15 sekundžių atakai. Kurtinaitis ir Turiaga. Lieka 10 sekundžių. Sabonis. Sabonis turbūt mes. Sabonis. Yra. 73. Pusantros minutės. Baltarai minutės. Sabonis pelno 28 tašką. 87-83. Viena minutė ir 4 sekundės. Jau aš čia parodo, kad atsisako žalgiriečiai. Taip atsisako kauniečiai mesti baudas. Ir minutės petraukėlės paprašo manočininkai. Jau aš meta kam lėkštelį, jūs matėte šį derinį. Bet teisės paprašo, kad dėl koralis atsistotų toliau. Atsistotų toliau nuo jo vaišos. Štai dešiniame kampe. Viena minutė ir 5 sekundės. Tiek dabar liko iki Sabonio. Ramiau Sabonio, kada perduoda kamuolį. Paskutinė, paslednė minutą staroj palavinai igrai. Kauniečiai laiko kamulį. Jovaiša. Jovaiša nuskiriasi artės prie kamulį. Sabonis. Sutas. Paskutinis momentas, Kovičius, dėl koralės, pasižiūrėkime, tai truputėlį sukliūnė, griebė ir už rankų ir už kojų, koks bus teisėjo. Taip teisės rodo ir viena, viena, žalgiriečiai vėl atsisako mesti baudas, lieka 35 sekundės, 35 sekundės. Brazys aikštėje, Sabonis, reikia perėti per vidurinę, Kovičius. Lieka 26 sekundės. Sabonis. Kavo dar Sabonis. Jovai, štai stritaškio, nėra. Kurtinaitis. Prata Kurtinaitis, pasižengia penktą kartą Brentonas. Brentonas pelnė 22 taškus. Lieka 17 sekundžių. 17 sekundą, kad stasaroj palavinį grai. Minutės petraukėlės. Atikėsimės, kad Kurtinaitis įmes. Ne, du metimai, ne viena ir viena. Atsiprašau, nes Kurtinaitis metė į varžovų krepšį. 83. Ir dar vienas metimas. Dar kartą Jovaiša, aišku, Sergejus Nenata. Lieka 14 sekundžių. Komičius. Jovaiša iš tritaškio. Komičius, tai kokiu būtų atsako. Nėra, Kurtinaitis. Ir aš galvoju, kad galima pasveikinti kauniečius su pirmąja pergale Europos šalių krepšinio čempionų taurės turnyre. Tikėsimės, kad ir mus toliau džiugins žaidimu, gražių žaidimų, nors jų kitą ketvirtadienį laukia labai sunkios rungtynės su Jugoslavijos čempionais. Tikėsimės, kad su gera nuotaika žalgiriečiai išvyks į Jugoslaviją. 91-83. Įdėkosta 1-83. Iškovoja šią puikią pergalę. Sabonis pelnė 30 taškų, Kovičius 15, Sergejus Jovaiša 13, varžovų gretose Brensonas 22 taškai, 317 taškų. Kągi, pirmąją transliaciją iš Europos čempionų taurės pusfinalio susitikimų baigėme, organizavo Lietuvos televizijos radio sporto redakcija. Transliacijos režisierius Alfredas Pledis, rungtynės komentavo Vladas Seniūnas. Iki kitų susitikimų.